vakarą, sveiki atvykę į Vilniaus Jeep Areną, bet safe Lietuvos krepšinio lyga. Jūsų dėmesiu Vilniaus rytas prieš Klaipėdos Neptūną. Tiesa, jis rungtynės pradeda nuo atsarginių suolo, tuo tarpu Margiriui Normantui, kaip sakė, komandos atstovai yra suteikiama poilsio. Mindaugas Girdžiūnas, reputacija šis legionierius kol kas. Vorhemas suranda, Horsby dar kartą netrukdamas metą ir čia tikrai Neptūnas. Daranti komanda. Tiek daugiau nei po 11 klaidų vidutiniškai. Užuodė kamuolį Gipsas, Deividas Gailius. Ir vėl Gorimas pražiopso Lambrechto. Ir kai suklupęs Sterlingas Gipsas, kaip tik dabar jis meta iš toli ir pataiko. Kaip vilniečiai neišsirinko. Skersas perdavimas, Velička Radzevičiui, šis iš kampo yra prastas atkovotas kamuolys puolime iš Vilniaus ryto pusės. Tuo tarpu Gėtis Masiulis. Tikus perdavimas vėl nesusikalba. Tarpus. 5 iš 5 dvitaškius jau sumetė Martynas Echodas. Vėl Janavičius sukūrė progą Rutherfordui. Puikus, tiesiog nuostabus presingas. Wow! Taškys lieka svečiai, kuriuos pataikė pačioje dvikovos pradžioje. Vaitkaus puikus perdavimas prašoka Horsby bandydamas. Po 10.8 surinko Gytis Masiulis. Vėl 2 prieš 2, Echodas arba stato užtvarą. Lambrechtas, ekstra perdavimas ir čia Neptūno atsakas. Ir vėl po krepšinį dengiamas Echodas. Nepavyko išnaudoti antrojo šanso rytoj. Janavičius kokiu greičiu ir toliau maitina. Maurie bando žaisti prieš Pacevičių. Ir įveikia Martyno gynimą. Papildomas šansas. Pleikys koja sužaidė, rodo Girdžiūnas, bet arbitras neižvelgė žaidimų. Dauguma atakų nelengvai vystosi. Vėl metimas paskutinę atako sekundę. Rutherfordas čia jau rimtai pasikauna dėl kamuolio. Toks efektingas perdavimas. Prieš Radzevičių Rutherford. Čia taiklus tritaškis. Bet prieš rezultatyviai baigti atakos. Gipsas. Seimas tas kamuolys ir dėjimas iš viršaus. Prieš Pacevičių. Gražiai verpstė, metimas tešė. Žaidėjams, kad nereikėtų atakuoti krepšio. Horsby labai norėjo dar pasižymėti. Spaudžia rankas abiejų komandų treneriai. Viskas aidi finalinė šių rungtynių sirena.